jų balansą? Ar norėtum suprasti savo emocijas, būti laimingu, turėti harmoningus santykius ir sukurti finansinį stabilumą? Nuo ko pradėti? Pradėk nuo emocijų ABC kurso. Jame sužinosi, kaip valdyti emocijas pagal unikalią emocijų valdymo metodiką. Taikant visą tai savo kasdienybėje, konfliktų ir streso valdymas tampa gerokai paprastesnis. Saviugdos ABC mokymai. Šiuose kursuose suprasi savęs kaip žmogaus paskirtį, kas tau lengviausiai gaunasi, kur save realizuoti, kad jaustumės laimingas ir pilnavertis kaip asmenybė. Santykių mokymuose suprasi vyriško ir moteriško mąstymo skirtumus, bei įvaldysi konfliktinės situacijas ne tik su antra puse, bet ir su aplinkiniais žmonėmis. Turi veiklą, verslą, o gal ruošiesi tai turėti? Ar tiesiog nori išvystyti idėją? Tuomet verslas ABC mokymai padės greičiau pasiekti norimą rezultatą. Konceptus mokymuose sužinosi, kaip kopti geresnio gyvenimo link, ugdant save kaip asmenybę, lavinant savo emocinį intelektą, užduodant reikiamus klausimus versle ir karjeroje. Mokymai jaunimui gyvenimo strategiją skirti tiems, kurie nori keisti kryptį, bet nežino nuo ko pradėti. Tai savęs pažinimo ir realizavimo kursas. Grožio ABC mokymuose gausite specialistų patarimus, kaip spręsti dažniausiai iškylančius klausimus susijusius su moters grožiu, bei praktinius patarimus apie stilių bei kūno priežiūrą. Labas vakaras visiems, su jumis aš Astijus iš Alijansium tobulėjimo ekosistemos ir šiandieną turėsime įdomų pokalbį su Jevgenijum Černiš, pažiūrėsime, kas mūsų laukia ateityje, kitais metais ir taip toliau. Tad būkite aktyvus, rašykit savo klausimus, savo mintis įžvalgas ir gausite atsakymus. Taip, tai pradžiai pasižiūrim, ar mes matomės, girdimės. Sveiki, Domantai, Edvinai, labas Lina, Jolanta, Aidai, Augustė, Ona su mumis, labas Agne, Mariau, Viktorai, Daiva, Eugenija, Egidijau ir taip toliau. Sveiki visi, labai smagu jūs matyti. Matau pliusiukus, reiškia, viskas gerai, matomės. Taip, tai visų paprašysiu. Pasidalinkit transliaciją, uždėkit laiką ar kitokią emociją. Tai padeda pasiekti daugiau žmonių ir jie taip pat gali sužinoti kažką įdomaus ir nuostabaus. Tai netrukus prie mūsų prisijungs Jevgenijus ir pakalbėsime apie ateitį. Čia nebus kažkoks ekstrasensų mūšis ar dar kažkas, nespėliosime nieko. Manau, kad Jevgenijus pasidalins tuom, kaip jis supranta pasaulį, kaip jis jį mato, todėl gali jį ir prognozuoti. Kai tu matai plačiai, daug supranti, tai gali padaryti įžvalgas, kas laukia ateityje. Pavyzdžiui, vienas geriausių šių laikų investuotojų, Warrenas Buffettas, tikriausiai esate taip jį girdėję, tai žmogus nedaro investicijos mažiau kaip 15 metų į priekį, tai vat kokią patirtį, kokį supratimą apie gyvenimą, apie pasaulį jisai turi, kad numato veiksmus, kurie bus dešimtimis metų į priekį. Ir tai priima finansinius sprendimus.
Tai galėsime pabendrauti panašiomis temomis. Pasižiūrėkime, gal jau turim kažkokių klausimų. Taip, matau, vis dar sveikinatės. Tai sveiki dar kartą. Labas Gintautai. Viktoras su mumis, Inga, pliusai. Puiku. Puiku. Tai Jevgenijus netrukus ateis. Ko tikitės iš šio vakaro? Parašykit, ką norit sužinoti. Kokie pagrindiniai lūkesčiai jūsų, kokios yra viltys gal, kas labiausiai neramina, va, dėl kokio atsakymų, ar tai finansų tema, ar tai nesaugu dėl ateities, galbūt dėl jūsų darbo, ką jūs veikiate, kaip realizuojate, galbūt dėl jūsų verslo, parašykit, koks, kas va, svarbu jums, dėl ko jums svarbu, kas bus kitais metais ar po 2 metų. Galbūt kuriate šeimą, galbūt perkate būstą, galbūt dar kažkokios investicijos yra, ar šiaip kažkoks esminis gyvenimo pokytis, galbūt norite pakeisti savo veiklą ir nu, svarbu, ką veiksite ateityje, nes kažkada jau buvom kalbėję apie tai, Jevgenijus dalinosi apie profesijas, kurių neliks. Tai tikriausiai bus paliesta ir šita tema, jeigu paklausite, tai buvo aptarta va, tiesiog kaip per sekančius kelis metus pasaulis rutuliosis taip, jog tiesiog neliks, kaip kurių matom, kad jau automobiliai patys važinėja, dabar girdėjau, kad Vokietijoje paleido jau ir autonominį traukinį, kuris realiai pusiau metro toksai važinėja bėgiais po Berlyną, jeigu neklystu, ar Frankfurtą, neatsimenu dabar tiksliai to miesto, bet tiesiog jau bepiločiai traukiniai. Tai tikriausiai greitai nereiks ir tų mašinistų. Taip, tai matau pirmuosius jūsų klausimus, puiku. Gerai. Taip, Osvaldas, Nijolė, Lina parašė, puiku. Puiku, užduosim juos Jevgenijui, pabendrausim, padiskutuosim tom temam. Osvaldas rašo apie krizę. Kokia krizė laukia? Kad kas žinotų? Čia įdomus labai klausimas. Jeigu kas žinotų, kaip tenai sako, jeigu kas žinotų, kada jinai bus ir kokia jinai bus, tai tikriausiai būtų pats turtingiausias žmogus pasaulyje. Kas liečia krizės. Kad jos būna, tai tikrai ir turi periodiškumą 8-10 metų. Tai rodo mums istorija, kad jos įvyksta, bet niekad nieks nežino, kokia jinai tiksliai yra ir kas bus. Bet gal kas nors žino, gal Jevgenijus žino, tai kaip jis tik prisijungs, būtinai jam ir užduosim šitą klausimą. Ramūnas, matau, klausė apie savo asmeninę veiklą. Tai, žmogaus savybės, labai geras Jeva klausimas. Čia labai įdomi tema. Edita domisi, ar žlunga švietimas. Aš manau, kad jisai nu, nežlunga, jis tikriausiai evoliucionuoja. Vis tiek keičiasi, atsiranda įvairių privačių mokyklų. Gal jos netgi tampa labiau pasiekiamos, negu kad anksčiau buvo kažkur Amerikoje, Anglijoje ar kitose užsienio valstybėse, o dabar yra ir Lietuvoje. Tokių privačių, Montessori ar ten ir Mortos karalienės, įvairių ten yra. Tai manau, kad švietimas evoliucionuos. Labas, Jevgenijau. Labas, Astijau, labas, draugai. Kaip laikotės? Aktyvus, matau, labai komentuoja daug. Super. Tai, pas mus šiandien tema. Kas mūsų laukia? Ateityje? Gerai. Galėsim pabandyti kartu panalizuoti. Aišku, lauksiu jūsų klausimų. Kom galėsiu, padėsiu. Pabandysim paprognozuoti ateitį, kodėl reikia tai. Todėl, kad tada mes nu, suprantam, kodėl reikia žinoti, kas bus. Tada mes apginkluoti ir galim sėkmingai gyventi, nebijoti kažkokių krizių, neturėti baimę, o žinoti, ką daryti. Tai vat visiems to linkiu. Nesakau, kad aš taip viską labai gautusi, bet tikrai nesiskundžiu. Tikrai nesiskundžiu. Ir norėčiau, kad jūs irgi taip pat jums sektųsi, gyventumėt gerai, žinotumėt, kur einat, suprantat, kas vyksta, sakau, būtumėt drąsus, laisvi. Labai to noriu,
Tai vadalinuosiu, gal tai jums padės. Astio? Taip, Jevgenijau, tai turime jau nemažai klausimų, žmonės aktyvus, tai kaip norėtum pradėti, ar įeiti kažkokią įžangą į temą, ar iš karto pradėti nuo klausimų? O, manau, kad įžanga, taip. Pas mus, kas laukia, ne, ateityje, nu, ten 22-23. Žiūrėkit, draugai, reikia, įsiaiškinam, ne, nu, pirmas dalykas, nieks nežino ateities, ne, bet yra žmonių, kurie tu domysi, galbūt veiklus, nebūtinai aš, yra daugybė žmonių, aš turiu irgi ir mokytų, ir draugų, ir viso daug labai įvarių įdomių žmonių, stiprių žmonių, didelių žmonių. Ir dėka tokios analizės, dėka patirties, dėka vykstančių procesų, ne, mano gyvenime, veiklose mano, ir visų tų žinių, kuriais aš, nu, kiek galiu dalinuosi, aš sugebu numatyti kažkaip taip, nu, numatyti ateitį, tai yra atspėti ją. Atitinkamai aš galiu pasiruošti ir būti efektyvesnis, produktyvesnis, naudingesnis, nu ir atitinkamai gauti atitinkamą gražą. Nepretenduoju absoliutų protą, bet visgi prognozuoju ir stebiu savo prognozes, jeigu kažkur tai nusišneku, pripažįstu, jeigu kažkur taiko, džiaugiuosi, reiškias, mano loginį mąstymą išvados yra nuteisingos. Tai noriu pasakyti tokią dalyką. Ateitys 23-34 metai neverta diskutuoti iš tokių sąmokslo teorijų arba iš labai globalių dalykų. Kodėl? Mes čia nesame prezidentai šalių, ar miliardieriai, ar tie žmonės, kurie įtakuoja tą pasaulį. Ne, ir dabar diskutuoti tokiam temom yra, mums nėra naudinga. Tai laiko švaistimas, dar daugiau tai sukuria nevilties jausmą, ne, nepasitikėjimą, baimės, tokias beprasmybės, nes, nu, alė mes negalim nieko įtakoti. Tuo geriau nusileisti ant žemės, jo, į savo vietas. Kokį mes, ir tada mes gauname tris sferas, kuriomis reikia domėtis dėl ateities. Tai yra pats žmogus, jo realizacija, kaip jis realizuos save naujam pasaulyje, kaip jis realizuoja save, ne, čia dabar, ir kaip jis ateityje gali realizuoti, tai yra, uždirbti pinigus, realizuoti savo talentą, tai darbas, veikla, profesija, visas šitas paketas. Toliau, tai yra santykiai, kokie jie bus ta, naujam amžiui, naujam dešimtmetį ar amžiui. Tai santykiai, aišku, su antra pusė, su vaikais ir su visais žmonėmis, tarpusavį santykiai. Žinote, kiek tai svarbu, todėl kad, nu, mes per santykius pasiekėm savo tikslus, mes jaučiamės laimingi ir taip toliau. Trečias dalykas, tai yra visuomenė, sociumas, kaip aš vadinu, kuriame mes gyvensim. Koks jis bus? Dabar kažkoks jis yra, jūs jį suprantat, pažįstat, ne, apsižiūrit ir matot, koks jis yra. Tai reiškia, atitinkamai, koks jis bus. Tai yra va tokie trys vektoriai, ties kuriais aš mastau, norėdamas suprasti, ja, būti efektyviu, produktyviu. Manau, tai, kad tai yra irgi pakankamai aukštas lygis suvokimui, ne, nes kitys stengiasi gyventi, ai, diena praėjo ir gerai, ką aš nieko negaliu pakeisti ir taip toliau. Nu, tokio aukos vaidmuo, ne, arba kažkokia tai pykto ant viso gyvenimo. Aš siūlau analizuoti, taip aukti, taip progresuoti, tą didesnį asmenybę ir atitinkamai turėti didesnį rezultatą, daugiau laimės gyvenimą. Taigi, turime tris temas, ne, ateities, tai yra santykiai plačiaja prasme, nu, siaurai galim, tai yra realizacija, darbas, karjera, profesija, ir trečias tai yra visuomenė, kokia jinai bus. Tai vat čia nuo jūsų priklausys, kokią mes kryptimą eisim. Mes turbūt, kaip visada, per laivą turėsim kokią nors pasiūlymą, super ekstra, ne, ten kokią nors nuolaidą, čia jūs jau paskui paminės. Mes dažniausiai darom tokį. Atsidėkodami jums, nu, todam vat, tokį turinį ir atsidėkodami dar pasiūlom kažkokį pasiūlymą, kad jūs ateitumėt į mūsų visuomenę, aliansium, bendruomenę, ne, ir kas su mumis tobulėtumėt, auktumėt ir turėtumėt tokias žinias. Taigi, tris tėmos, galit šiom trim tėmom uždavinėti klausimus ir kol žmonės va, tą išgirs, nes šią minutę vėluoja, pagmastys, aš galiu atsakyti klausimus, kurie yra, Astio. Taip, gerai. Pradėkime nuo pirmo, taip. Taip, kokia krizė ateinančiais metais laukia? Nu va, čia toks, sakykime, ne globalus, krizė kur? Visuomeniai, finansinė, nu, realizacijos darbe, profesijai ar santykiuose? Ne, kas vyks? Be abejo, čia klausimas turbūt apie tą krizę, kuri būna, nu, sakykime, aišku, nai daugiau finansinė, ne? Kaip buvo 2008 metais, 90-ais, o 2000-ais, man atrodo, ne, 99-ais. Ir kokia bus? Galiu sakyti taip, kad kol kas neaišku. Jeigu vis tiek nori tą sakymą, galima žiūrėti tokius vektorius. Kad dabar pasikeitė,
Nu, žinote, yra projektai, ne, kurie nuvykdomi, ne, buvo ten komunizmas, socializmas, ten demokratija, ne, visi tokie ir valdymo principai, ne, ir teisiniai principai, ir valstybių, nu, iš esmės, kaip tokie kaip projektai. Ir dabar pats toks jo, populiariausias, sakykime, daugiausiai pavykęs kapitalizmas. Kapitalizmas turi tokią sąlygą, ne, kad ekonomika visą laiką auktų. Kad jinai auktų, turi būti vartojamas, vis didėjantis. Kaip jūs galvojate, ar jūs visko to, ką jūs turit perkat, ir norit naujo modelio, telefono, kompiuterio, mašinos, rūbų, kas sunešėjo rūbus iki skilių? Pakelkit ranką. Nebus nei vienas žmogus. Kodėl? Todėl, kad va taip mus skatina. Taip mus įtakoja. Niekas nesako, ten pirk, ne, ne, mesgi piksim. Jie sako, nemadingas, nešiolaikiškas, šis palvat, ir taip toliau, taip toliau. Jūs suprantate, apie ką aš nekau. Ir mes jaučiamės nelaimingi, neįsigydami kažką naujo, neišleisdami pinigų kažkokiem dalykam. Ir dabar kursas pasikeis į atvirkštinį. Žaliasis kursas ir taip toliau, ne? Ir jis pasikeis globaliai, ne, globaliai. Tam net gali būti ir, nu, sakykime, skatinama krizė tam, kad priverž žmogų visgi nu apsikeis. Nes niekam neįdomu, kad ten kažkas nukenties, kažkas susižalos, kažkas, žinau, psichologus vaikščios, nes labai sudėtingos gyvenimiškos situacijos bus. Nu, nelabai kam įdomu. Ir todėl keisimės žaliai kursą, reiškia, mažinsim vartojimą, jokių automobilių ten trijų šeimoje, paspirtukas, dviratukas ir tai žmonės norės daryti patys. Jie nepriėjo prie to išvados patys, kaip ir nepriėjo, kas madinga, kas populiaru, rušiavimas, ekologija, taip toliau. Jie nepriėjo. Jie sitikino. Bet jie galvojo, kad jie patys priiminė sprendimus. Ir dabar priiminė sprendimus, kaip priminėjo, kad yra. Turi būti ten kelionės, sakys, tu su lėktuvu skridai, žinai, kiek tu. Tos tagok savo šalyje. Sakys, kažką automobilį, tu pasiekęs, tu važinėjai ten pirki, nereikia. Važinėsi ten, bet tai sakys taip tiesiai, kad negalima pirkti, ne, pakels mokesčius automobilių, pakels kūro. Dabar ką, mėgamuose rajonuose jau reikia mokėti už parkavimą. Tik vienas automobilis šeimai būtų ne, nemokamas, kitą reikia mokėti. O per tokius dalykus įtakos visus mus. Nu, kas turi laisvą, laisvą valią, sakykime, jo, yra laisvas nuo šitų dalykų. Jį gal neįtakos. Tai va, todėl va taip vyksta. Ir todėl ta krizė ne krizė, o krizė yra visada, kada kažkas pasikeičia. Dabar, jeigu kalbėti tiesiai, taip kaip mes pripratom, jo, tokia finansinė krizė, reiškia, ten pinigų nevertėjimas, ten infliacija, ne, kainų kritimas, tai yra, nu, žmonės neturi tos perkamosios galios, nu, čia daug visokių protingų žodžių galima pasakyti, kurie man nepatinka taip kalbėti paprastai. Tiesiog neaišku, kaip bus. Labai panašu, kad, nu, Europos Sąjunga atsidalins, nu, iš esmės jinai niekada nebuvo. Žinot, pažiūrėkit, kas įeina Europos Sąjunga, bet ne visiškai ne to šalis, kurie žadėjo. Karalystės liko karalystėm, jo, Šveicarija, Skandinavija, daugelis šalių taip ir liko. Jo, toliau, nežinau, pinigai gali pasikeisti. Ir žmonės to bijo. Teisingai bijo. Nes jie nežino, ką daryti tokiu atveju. Todėl, ką mes darome? Mes ir darome, dabar vedame tą laivą, kad nu, šiek tiek numatyti ateities ir tada žinoti, ko galima laukti. Kaip smagiau ir laisviau gali žmogus jausis, kai aš pasakiau, kad pasirodo, ne jis pats priminė sprendimų. Ne, ten su viena mašina važinėti, nepirk žmoną ar ten kokie vyresniam sūnų ar dukrui, ne, kad tiesiog reikia su viena, nes mes žakalokė kažkokį utopinį ir taip toliau. O patys kankinasi. Ir taip toliau, arba neturi pinigų, o kainos kils, nu, visas tas chaosas. Kai supratėlink, kur mes einam, tu žinai, ką daryti. Tu gali kažkokias pasidaryti išvadas ir priims sprendimus. Todėl kol kas aš nesimsiu prognozuoti tą finansinį krizę, kas bus. Labai daug yra, ir niekas nepasakys. Tiesiog yra labai daug variantų. Aš pats mastu, man įdomu. Maža tikimybė, kad kriptovaliutos užims. Fiatinius pinigus vietą labai maža tikimybė. Ne, visiškai nepasiruošus technologija, čia kas ten propaguoja, tik tai uždirbinėja iš tų žmonių, kurie perka bėga. Didelį tikimybę, kad euro nebus. Didžiulį tikimybę, kad iš tikrųjų išliks 3, 4, 5 valiutos, sustiprės doleris, juanis, jena, rublis, bet ne euros.
Kas dar? Nu, aišku, kad bus kažkokis tai vėl koregavimas kainą, aš vadinu krizę, ne, nekilnojamo turto kainos, ten kryžėmin, dar kažkokių tai dalykų. Kas dar įdomiau šitų kontekstų, jeigu taip atsakyti? Suprantat, ko reikia bijoti, ne šitų dalykų. Nes, nu, krizė metai, 2, 3, 4, nu, tai okei, ten, nu, nekeliausit, nu, nepirusit, nežinau, kailinių, ten, naujo mašinos, parduosit, nu, pabūsit be automobilio, pavažinėsit, nežinau, su dviračiu koks skirtumas, ne? Bet ilgai laikai perspektyvui neadaptuotis, gali nukentėti, nu, tiesiog visam gyvenimui. Nukentėti, žinot, kada būna žmonės nesugeba atsitiesti. Nemirs badu be abejo. Ačiū Dievui, jau niekas nemirs, nu, bent jau Europai, kur mes gyvenam, ne? Bet gyvent labai prastai kas, sąlyguoja, nu, iš tikrųjų, psichologinė labai prasta būklė, ne? Tai yra, kad tarpininko nebus. Visus darbus paims dirbtinis intelektas, technologijos. Tai yra medicina, teisė, visi tie dalykai, kurie iš tikrųjų galimi jau dabar ir nereikala, nu, nereikia, kad žmogus ten dalyvautų. Tai tinkamai, ką jie darys. Ir todėl svarstamas apie bazinį atlyginimą, bazinį, kur jūs sėdėt namie ir jūs gaunat 500 eurų. Maistų užtenka, patarnavimus sumokėti, okei. Negyvenkit name, gyvenkit vieno kambario bute. Viskas. Tai va, todėl eina prie to bazinio. Ne dėl kažkoks čia paprasčiausiai yra, čia sąmokslo teorijų prigalvoja, dėl ko mokės tą bazinį. Ne, yra paprastai. Iš tikrųjų, liks gamyba ir tos reikalingos būtinos profesijos su aukštu intelektu suvokimu, kas vyksta, su gebėjimu kurti, jo, nevykdyt, o kurti. O taip liks, o visi tarpininkai dings. Todėl daryti karjerą dabar su kažkokiais ten dropshippingais ar ten dar kažką, čia yra kelias į niekur. Nu tai viską paims sistemos. Viską paims sistemos. Dabar taip pat, tęsiant su tais karantinais ir toliau, visos mažai verslai su bankrotos, jos paims korporacijos. Supirks, nu arba net nepirks, tiesiog užsidarys. Atitinkamai, jie turės technologijas tą daryti. Jie suvalgys visus jūs. Kai žinot, kaip Amazonas daro. Jeigu yra geras produktas, kuris gerai prasiduoda, jis uždraudžia jums jį pardavinėti ir pardavinėja pats. Suranda teikėjų, gamintojų ir pardavinėja pats. Tai va tas pats bus globaliu mastu. Būkite atsargus kai kuriuose profesijoje, jų tiesiog nebeliks. O tai pastėjo plačiai, nu kitaip neišėjo. Tai važiuom toliau. Taip plačiai atsakėjai, kad man dabar iškilo dar daugiau klausimų. Gerai. O tai gerai, o tai ką daryti? Kaip pasiruošti ateičiai, tada, vat, nežinau. Daug pavyzdį kam. Nu, kam. Aš vienai prašiuosiu. Kitas kitaip. Pasakyk, kas tas žmogus, kiek jie metų, kur jis gyvena, ką jis moka, kokio jos vajonės, kur jis moka. Gerai, jeigu aš esu tas žmogus, kurio specialybės neliks. Mokintis naujo. Kas, ką tada, kai ką žiūrėti, programavimą, dirbtinį intelektą ar... Aš net į programavimą neįčiau, čia aukštas pilotažas, žiūrėkite. Pirmas dalykas, ką reikia, nesupykasti ir visi kiti. Pirmas dalykas, reikia mokintis mąstyti. Supraskite, kad mes vat, mokinam mąstyti, mes nemokinam profesiją. Profesija mokin kas iš to, nu tai čia bet kas gali. Sunkiausia mąstyti, ką reiškia mąstyti? Tai yra veikti nežinomybei. Profesija yra žinoti, ką daryti. Jo, ką mes darbę darom? Darom, ką mums sako. Ane? Va čia taip yra. Tai va šito reikia išsivaduoti. Nebebūs, ką sakys darys. Sakys, sėdėk namie, gausi 500. Nu, ten, nesvarbu. Gal 5000, bet bus infliacija ir bus tas pats, kas 500. Nesvarbu. Maistų yra viskas, viskas yra. Pradėdai važiuoti kur nors, keliauti ar kur, nupjauna. Įskirs talonus, taip tarau, galimas variantas. Todėl pirmas, ką aš daryčiau, kaip aš tai suprantu, ne? Aš negaliu jūs pasakyti, tai yra mąstyti. Mąstyti, kas vyksta. Kai pradedi mąstyti, supranti, kad tu gali priminėti adekvačius savo asmeninius sprendimus. Atitinkamai, tu gali reaguoti greitai besikeičiančius įvykius. Ir jeigu netinki profesija, ar matai, kad mažėja profesija, pasižiūri statistiką, pasižiūri Google, ko reikia, ko nereikia, ne? Aha, ok, tai kas gali būti reikalinga, kokią aš turiu savybių turėti. Organizuoti žmonės. Vadyba. Managementas. HR'as. Vis tiek žmonės liks. Suprantat, žmonės, jums reikia lipti, nu, sakykime, karjeros laiptis. Jeigu jūs vadovas 100 žmonių, jūs darbą turėsit, nuo žmonių liks 10, o 90 pakeis dirbtinis intelektas. Suprantat, ne?
Reiškia, vat, vat taip mąstyti. Sakau, man reikia tikslios situacijos žmogaus, tai aš galėčiau patarti. Pavyzdžiui, kaip ką aš darau, ne? Aš suprantu, mokymai bus visada. Ypatingai mąstymo. Profesijos, nu tai suprantat, kad profesijos net nustos mokinti žmonės. Tai daug geriau padarys dirbtinis intelektas. Nu, aš vadinu dirbtinis intelektas, tai yra technologija. Visiškai nereikia. Ten bus robotas, sėdėsiu tam bendrausiu, atsakinėsi klausimus. Nu, žiūrėkite, dabar dirbtinis intelektas, prieš dirbtinį intelektą dabar kompiuterį negali laimėti joks šachmatininkas. Kodėl? Nes paima sukrovė 100 milijonų variantų partijų, kompiuteris analizavo ir viskas. Ate. Viskas. Nėra galimybė jokių laimėti žmogų. Reiškia, jau jis aplinkė žmogų. Ta ne kūryboj, procesuose. Todėl tie, kas užsiima procesais, tarpininkas, jisai bus nebereikalingas. Jis turi čia suvokti. Todėl turit kilti į viršų, būt žmogumi, ne instrumentu, ne plaktuku. Man nesakė, aš nedariau. Apjungt žmonės, ne? Mokėti kurti, sugalvoti ir taip toliau. Vo tada jūs būsit tuo, jūs visiems būsit reikalingi. Ir mums. Suprantat, tai vat baigiant taip, kad aš darau ką? Aš darau ten, kur aš, kas tai yra, pavyzdžiui, mokymai, kažkokias tai platformas, ne, kur naudosi žmonės. Ja? Tarpininkai. Ne žmonės aš auginu ir mokinu, kad jie dirbtų, o sistemos kuriu. Kuriam naudosi žmonės iš dviejų pusių. Anksčiau gaut žinių, reikia ateiti į mokyklą, pavyzdžiui. Nu, buvo, jis sėdėtų už solo. Dabar nereikia niekur eiti. Tai reiškia, mokytojų nereikia. Yra onlainas. Dabar, kad jums kažką mokintis, nu, tarkim, ten klasė gali tilpti, nežinau, 30 žmonių. Dabar klasė gali tilpti 3 milijonai žmonių. Nu, suprantat. Ir bus ne vienas žmogus. 3 milijonų žmonių, ne vienas žmogus. Sistema mokins. Toliau eisiu į gamybą. Nes gamint vis tiek kažkam teks. Gamybė problema bus, kad, nu, aišku, Kinija, Indija, ne, žymiai pigesnė darbo jėga. Todėl jokio Europą aš nieko negaminsiu. Faktas. Todėl, nu, aš tiek važiuom toliau, nes aš galiu, nu, mes gal to ir susirinkom, ne, kad aš pamastyčiau apie tai. Gerai, aš manau, plačiai atsakėjai, man tinka, kad reikia mąstyti. Ir prateskim gal biškį apie švietimą, tavo toks klausimas įdytos yra, ar švietimas žlunga vaikų lopšelį, darželį? Ne, žinokit, matot, ačiū Dievui, kad, nu, ne, iš tikrųjų nežino, galbūt kaip tuose fantastiniuose filmuose, pažiūrėkit, filmas Mama, kaip robotas augino vaiką, Mama vadinasi, nu, ale, fantastinis. Nežinau, galbūt, bet, blema, čia taip platu. Nu, žiūrėkite. Ačiū Dievui, kodėl sakau ačiū Dievui? Ačiū Dievui, kad žmonės suvokia, kad vaikas, žmogus, turi raidą. Ir ta raida turi būti tėvai, socialumas, meilė, apsikabinimai, užjūtimas ir taip toliau. Tai reikia, kitaip susiformuoja, nu, sakykime, nu, deformuota asmenybė, ne, su visokiom problemom, psichologiniam, ne, emociniam ir taip toliau. Nu, tiesiog po tokią asmenybę. Dabar, man labai baisu pagalvoti, kad iš tikrųjų tą sąmokslo teoriją sumažinti populiaciją ir čia žmogus nereikalingas, nu, žinot, Orvelo ten 1984, ne, man atrodo, tai vadina knyga. Ir vat visiškai paversti, man baisu. Tada nebus švietimo, nebus darželio nieko. Nu, galėsim pakalbėti ir apie santykius, kodėl vaikų gimstamumas toks ir taip toliau. Tai irgi problema labai paprasta, bet labai sudėtinga suvokiama ir dar sudėtingiau tvarkoma. Todėl aš manau, kaip švietimas, nu, jis ir dabar transformuojasi, ne, mes suprantam, kad taip yra, todėl jis tems ilgai, nes jis pažiūrėjo valstybei, ne taip, neleis taip greit, bet jinai jau neturi jėgos, nes verslui nesvarbu, koks pas jūs diplomas, kuo toliau, tuo mažiau jo reikia, todėl, kad jūs suprantate, reikės ne profesijos, reikės asmenybės jūsų kaip žmogaus, kuris paims problemas ir spręs jas, o ne žmogaus, kuriam reikia pasakyti, ką daryti. Suprantat. Ir todėl vis mažiau reikia kažkokių profesijų, kažkokių tai, jo, ten 5 metų nevėrė, ten kažką to pasakė, kažkokia teorija, ateinėjai, per 3 mėnesius pas išmokai to, ko reikia ir kada reikia. Todėl aš tikiuosi, kad lopšeliai darželiai lygs, kad vaikai socializuosis, jie nebus uždaryti namie, jie nebendraus tik per planšetę ir telefoną, aš tikiuosi, nes tai bus
tai bus nežinau, kas bus. Tai bus visiškai kitoks žmogus. Tai bus visiškai kitoks žmogus. Nelyginsiu geras blogas, bet bus visiškai kitoks žmogus. Bet didelė tikimybė yra, kad nebeliks nieko. Visiškai nieko. Bus, sakau, pažiūrėkit filmas Mama. Asti. Ačiū, Evgenijau. Dar turim daug klausimų apie šitas profesijas, kas su jom bus, liks, neliks, tai gal pabaigai paliekam. Nu, jo, galim taip. Mhm. Dar truputėlį Rokas klausim, tokį klausimą. Kaip tokiais laikais pradėti siekti savo širdimi ir kurti individualias veiklas, per kur galėtum įgyvendinti savo svajonės? Žiūrėkit, ir širdys, žiūrėkit, yra sielos protas išmintys ir galvos protas išmintys. Reikia klausyti ir širdies, sielos, ne, ir proto, logikos. Žiūrėkit, dabar aš jums kalbėjau apie tai, kas vyks logiškai. Čia nereikia širdies jokios. Čia reikia suprasti, pasaulis juda tenai, keičiasi tai, profesijos taip, čia taip. Ir jūs, ir tada žiūrite, a kur aš jaučiuosi, vat man kyla energija, tada aš ieškosiu, vat tokias profesijos noriu išmokti. Ne, vat tu, čia reikia klausyti savęs be abejo. Ir tu tokiais, visais laikais bus visada, kad tu turi daryti tai, kas veža, tam, kam kyla energija, tam, kas vidus dega. Bet reikia įsirinkti protingai. Suprantat, protas jis tik duoda tokį vektorių, ir tada jūs su tą energiją einat link ten. Ir viskas, tiesiog čia jokio skirtumo. Važiuom toliau. Taip. Vėl klausimai, profesijos. Taip, toks klausimas iš Ingos, jog nuo ateinančio mėnesio Vokietijoje vaikams privaloma lankyti mokyklą, lygi šiol galėjo likti namuose. Na, šito COVID laikotarpio, kaip suprantu. Ir taip pat padarė privalomai testuotis, kokią alternatyvą, kaip išvengti, ką daryti. Nu, taigi galima, ir Vokietijoje aš turėjau tikrai realių situacijų, kai tiesiog vaiką mokino namie. Čia tiesiog tai ir sudėtinga, tam reikia būti pasiruošusiam. Tiesiog, ar galis jūs tą savo leis, pavyzdžiui, ne, su vaiku mokintis namie, galima, tai, bet ten reikia priežasčių, dėl ko, ten, nu, bet viską tą galima. Nu, ką aš jums daugiau patarsiu, čia jau, žinokit, aš valstybiniam lygiai ten visų tų įstatymų, aš nesusigaudau, čia tiesiog jums reikia domėtis. Jeigu norite mokinti, plus labai svarbus klausimas, tiesiog, ar yra kompetencija, ne, įgūdžių išmokinti savo nu, vaiką, ne individualiai, tai reikės vis tiek kažkokius testus, ten, egzaminus laikyti, bet nu, tiesiog online iš namų. Nežinau, čia tiesiog įstatymiškai reikia žiūrėti, aš jį nesakysiu. Gerai, ačiū, Evgenijau. Jeva klausia, kokius pagrindinius klausimus pagal šios dienos aktualės reikėtų aptarti šeimoje, kad jos lauktų šviesesnė ateitis? Įdomus požiūris, ne kiek apie santykį tarp žmonių, o dėl investicijų, nekilnojamo turto vaikų ateityje. A, ne tarp žmonių, o investicijos. Sudėtinga tema. Žiūrėkite, jeigu bus viskas kaip bus ir auks gyventojų skaičių žemė, atitinkamai bus tas pats trendas. Jeigu žiūrėti apie 20 metų, vis tiek nekilnojamas turtas auga ir žemė aplink didmiščius sostinės, aplink ir jose auga. Jeigu žiūrėti 20-30 metų, tai jūs neprološite. Bent jau minimal, nu, bent jau išsaugosi savo pinigus, jeigu jūs skaitysit infliaciją, ne, tarkim, jeigu nebus 6%, nekilnojamas ar kas atneša 8%, nu, tai čia 2%, ne, sakykime. Tai suprantat, ne, todėl, jeigu taip žiūrėti. Tai yra, bet jeigu trendas išliks žaliojo ekologija, žaliasis kursas, atitinkamai reikia mažinti žmonių skaičių, atitinkamai negimdys vaikų, atitinkamai nedidės. Vyresnio amžiaus, žinot, kad Europa, pavyzdžiui, jis sensta, ten labai sensta, reiškia, jei mirs. Žmonės dabar nenori vesti, reikia ten, nežinau, 30-40 metų, nenori vaikų nieko, ne, atitinkamai, kas pirks tas būtus, kas pirks tas žemės, atitinkamai kokia tai investicija. Taip, gerai, jeigu bus, nu, sakykime, pabėgėlių, ne, nu, iš kitų šalių migruos, nes musulmonų pasaulis turi milijardą, nu, ir visi kiti Kinija, Indija, ne, tai yra milijardai žmonių, ir jeigu jie čia, tada, nu, galimai, ane, galimai, kad irgi taip pat išlaikys kainą. Todėl sakau, sudėtinga. Aš nuo savęs galiu tik pasakyti, aš nesu profesionalas, kažkoks NT specialistas, kuris susiema tu 10 metų, ne, aš matau tą bendrą vaizdą. Todėl
Bet aš, aišku, nesu suinteresuotas jūs įtikinėti pirkti nekilnojamą turtą, ne? Nes kaip suinteresuotas tas, kuris to dirba, man vis vien. Todėl aš dabar susilaikyčiau iš vis nuo bet kokių investicijų. Nu, per daug rizikinga. Per daug rizikinga. Taip, Jevgenijau, bet aš žinau, kur tu esi specialistas. Tai yra mokymų sfera. Ir mes kaip pradžiai žadėjome, noriu pranešti apie tiesiog turim pasiūlymą, yra tavo mokymai, jie vadinasi kaip uždirbti daugiau. Ir norim pasiūlyti žmonėm šį kursą tiesiog su 25% nuolaida iki vidurnakčio, kas nori, arba pirmi 5 žmonės, tai labai platus kursas 2 mėnesių, išdalintas moduliais po 3 pamokas, tai visiems apie viską nuo A iki Z, kaip pradėti, kaip mąstyti. Tu gal parodyk tiemas, aš papasakosiu, kodėl jį sukūriau. Gerai, tu gerai, papasakosiu. Padarom, taip ir bus jo. Jeigu norite iš karto įsigyti, galite. Jisai atspindi būtent šį laiką. Aš ten ir pasakau, kaip sakau, aš nemokinu profesijos. Aš mokinu strategijų. Aš pasakau, kas su ko valgoma, kaip sakant, ką daryti. Ne, aš rodau tai, kad iš tikrųjų dabar kiekvienas žmogus tampa uabu, jūs akivaizdžiai tai mato, viskas užkrauto ant žmogaus pečių, mes mokam turbūt į mėnesį, aš nežinau, kiek 30 kartų mokesčius visokius įvairius, ko nebuvo prieš 10 metų. Pagalvokit, kiek jūs mokat visokių dalykų, ne, ko nebuvo niekada. Mokėsit viską greit patys, no, ir atitinkamai žmogus taps be abejo uabu. Todėl čia yra sudėta to, ko reikės dabar į ateitį. Čia patys naujausi mokymai mano. Nu, buvo ką veikti jo sukurt, kad būtų tas seka, tistinumas, bet sudėta labai daug. 15 pamokų, po 2 valandas, 30 valandų, ir čia ir testai, ir ką daryti nuo uabų, individualios veiklos, nuo viską, ką reikia. Iki net startuolių, kaip ir traukti pinigus, suras investuotojus, suras partnerius, ką daryti konkrečiai. Todėl, nu, yra vau. Bet jūs galėsit nuodarą paspausti, pažiūrėti tiemas, suprasite, kad tikrai tai yra įdėta daug darbo, viskas iš patirties, ne šiaip savo iš knygų, ne kaip profesijos mokina, kažkur išmoko ir perpasakoja, kur to išmoksi. Čia reikia viską. Ir čia yra metodikos, technikos, kaip viską paaiškinti, kad jūs suprastumėt, kas vyksta. Ir nereikia galvoti, kad čia reikia tik verslininkų, čia reikia kiekvienam žmogui, nes mes einam jau į tą pasaulį, kuris, ką tik pasakiau, kiekvienas žmogus bus individualus labas, tu labas. Nebebūs to, kad man valstybė, man darbdavys ir taip toliau. Viskas. Jūs jaučiat, kad tas baigėsi. Kad viskas ant mūsų pečių. Todėl reikia žinoti, kaip gyventi šiame pasaulyje. Tai va, tai mano manęs tiek nežinau, Astijos, gal nori kažką pridurti ir einam tada toliau gal. Aš noriu pridurti, kad šis kursas yra unikalus tuom, kad mes dar turime Telegram grupę. Taip, ir... gyvai su manim. Ir visi, kas buvo gyvai mokymuose arba buvo įsigiję šitą kursą, yra pridedami į Telegram kanalą ir tiesiog jame yra Jevgenijus. Tai jūs savo telefone turite savo mokytoją. Jūs galite parašyti, užduoti jums rūpimą klausimą savo versluose, realizacijos ar kitomis temomis. Tai unikalus daiktas, man tai labai patiko šitas. Tiesiog ne kažkada lauk, ne laivo lauk, ne kažkokios transliacijos lauk, ne dar kažkada kažko, o tiesiog sėdžiu vakare, kilo idėjas, rašau, klausiu, užduodu klausimą, einu, sprendžiu, darau. Taip, bet tik pamokymu. Tik pamokymu. Kaip praeina, tada, nu, tuo metu, bet reikia praeiti juos. Gerai. Gerai, Jevgenijau, tai prie klausimų toliau, taip? Gerai. 3 pagrindinės žmogaus savybės, kurių reikės ateityje. Geras klausimas. Nu, žiūrėkit, mes žinot, kad mes skiriamės, ne, nu, sakykime, yra specialistai, ne, kurie, nu, iš tikrųjų specialistai, savo srities, sakykime, kirpėjas, nežinau, programuotojas, ne, yra, nu, išliks jie, ne, aukšto lygio specialistai, profesionalai, ne, kas to keliu eina, viskas ok. Viskas bus, uždirbs milijonus, viskas ok. Ir yra verslininkai. Verslininkai, visi, kurie dirba savo ir nesvarbu, jis dirba su individualia veikla, ar jis ten dirba
pilotiniuose projektuose, ar jis yra programuotojas, kuris yra laisvai samdomas, ar dizaineris, nesvarbu, tai jau verslininkas, jis dirba savo. Nu, tik aišku, jis pradžiai ten amatininkas, po to ne, ir eina taip toliau. Tai yra tokia hierarchija, ne, tas lygis, sakykime, hierarchija auga, ne, kol tampa businessman, ne, jau aukščiausiai lygo verslininkų. Reiškia, yra nu, dvi tokios, viskas. Nu, ir yra ten parazitai dviejų lygių, ne. Parazitai yra teigiami, tai yra vaikai, seneliai, ir yra neigiami tie visi socialūs parazitai, kurie nu, manipuliuoja, jokios naudos neneša, nieko nedaro, bet suprantat, ne, tai vat žmonija dalinasi į tokius trys. Dabar jeigu jūs ar specialistas, ar verslininkas, na, matininkas, dirbantis savo žmogus, tarp kitko tai yra vat, visi tinklininkai, nu, tinklininkai tie tinklinio marketingo, ne, irgi amatininkai, jie vat, pirmas žingsnis dirbi savo, atsakingas už savo pajamas pats tu. Arba specialistas, kuriam sakė, reikia suprogramuoti kažką, gut, padarėj, planas, viršiai, premija ir taip toliau. Arba, nu, blogai darai, atleidai. Taigi, kokios savybės reikalingos? Aš jau apibendrinsiu. Pirmas, pati svarbiausia, pasižymėkit, susirašykit, arba kaip pirštų, kaip aš dažnai grumoju, susitvarokit ant piršto, sugebėt greitai mokintis, keistis, mokintis ir keistis. Negaliu įskirti, keisim kartu, reiškia, išmokai ir tu pasikeiti. Žmonės labai sunkiai, jie laikosi įsikybę, o man buvo taip, aš to nemoku, man čia neaišku, pasakykit, viskas, nereikalingas. Tai yra greit keistis. Sakykime, įdėčiau dar čia gal trečią tokio, mokintis. Jūs man, kad žmonės nesimokina. Jie skaito knygas, romanus, ne? Man ten sako, nu, tavo antra, trečia knyga ne apie nieką. O pirma įdomi, kodėl? Tu, kad pirmo nereikia nieko daryti. Mokintis nereikia, tu paskaitė ir ok. O antro, trečio reikia mokintis. Mokintis, keistis ir trečia, adaptuotis. Mokintis, keistis, o mokintis keisės adaptuotis. Nes, žinot, jo, išgyvena nestipriausi, o tie, kurie moka adaptuotis. Prisitaikyti ir taip toliau. Bet sakau, neparazitauti. Taigi, šitos savybės, jos vat, svarbiausios. Ir ant jo, ant šitų trijų, nežinau, banginių, vėžlių, ar kaip ten, istoriškai, ne, reikia statyti tai, ką jūs darot. Reiškia, jūs žiūrėkit, kaip įdomi, kaip aš mastu, ne? Jeigu aš suprantu, kad aš turiu mokintis, keistis, adaptuotis, tai aš noriu tai daryti ten, kur man patinka. Tai reiškia, aš noriu mokintis tai, ką man patinka mokintis. Ar tai karjera, ar tai verslas, ten, kur man patinka, to, ko aš noriu. Toliau, keistis aš noriu į tą, kokį aš noriu keistis. Suprantat? Ir adaptuotis ten, kur aš noriu adaptuotis, tarp to, ką aš noriu. Tarp kitko, adaptuotis tai yra į dvi pusės veikia, ir aš adaptuojusi, prisitaiko, ir aš adaptuoju kitus prie savęs. Nepamirškite šito dalyko. Kad jūs ir aplinką adaptuojat, sakai, man tokia aplinka netinka, vietovė, aplinka, teritorija, žmonės, jūs adaptuojat ir aplinką pagal save. Vat kas šitą moka, viskas, jiems gali duoti bet ką. Nu, tiesiog bet ką gali duoti. Ir jūs susitvarkys. Vat, prašau, naudokitis. Jevgenijau, ačiū, paminėjai aplinką, tai negaliu nepasidalinti, kur galima rasti aplinką, kuri nuostabiai adaptuojasi ir kasdien auga tobulėja, kuri turi mokytoją, kuris veda, turi daug įvairių smagių dalykų, kiekvieną savaitę lektorius ir panašiai, tai yra Alliantium tobulėjimo ekosistema, tai jeigu norite daugiau, norite dažniau bendrauti su Jevgenijum, suprasti, kaip jis masto. Prašau. Taip, kviečiam visus. Nesvarbu, koks amžius, lėtystas ir toliau. Taip. Taip, turim klausimą sudėtingą, Jevgenijau. Ką reiškia ta lemputė jūsų maikutės? Šviesk. Visada šviesk. Visada šviesk. Būk šviesa. Žinot, ką reiškia šviesti? Naikint tamsą. Ne pozityvumas, o naikintams. Rodyt, kaip yra. Tai yra daug sunkiau negu pozityvumas. Pozityvumas tai viskas pas tai bus gerai, o pasakyt pavilniu. Tu pjauni grybą, nedaryk taip. Bus blogai. Tai vat švieskit visiems. Nu, tiem, kurie nori, kad jūs apšviestų, be abejo, nereikia čia dabar visus gelbėti.
Ačiū už pozityvą. Miglė klausia, planas Great Reset. Gyventi reikės pagal jį, reiškia, persikrovimas. Ai, nežinau, nu man čia toksai, žinot, man kartais pažiūrė tas visos sąmokslo teorijos, visus, kas pasako, tai pažiūrė, kaip jie gyvena ir ką jie sukūrė gyvenimą, tai supranti, kad čia kažkokia jų gyvenimo prasmė. Ir kartais yra nelogiška. Ir vis laukia visi, tai buvo ten 2000 metai, milenijumas, ten, nežinau, atskris, ten Aštaras, Avataras, Kristus prisikels, paskui 2012, ne, dabar dar kažką vis laukia, laukia ir niekaip nesulaukia. Prantat, gyvenimas yra procesas. Ir kai žmogus kažko laukia, aš akivaizdžiai supratau, kad jis nesupranta iš viskas vyksta, va dabar, čia dabar, va kokie procesai, jis laukia, va bus tas, bus, nu žinot, va tas gyvenimas bėga, pasibėga, nieko jis nepadaro, nepalieka pas savęs nieko, visis laukia kažko. Tai jis aptarinė arba praeities įvykius, arba ateities. Bet nekaip čia ir dabar. Todėl, aš, žiūrėkit, judysis nunulinimas ar ten koks nors vėl ten, nežinau, kolapsas, kažkas nenaudingas niekam. Net patiems, patiems blogiausiams žmonėms, ten, nežinau, kurie bunkerius pasistatė, ten pasislėps, nu ką jie pasislėps, ką jie darys, nu pasislėpsi ten ir ką išeisi, čia visi kas, nu kas iš to. Tai gali atsitikti atsitiktiniu būdu, kaip maras, kaip kažkas gali. Bet niekam tai nenaudinga, todėl reikia suprast, kad jeigu tai atsitiks, nu nieko nepadarysi. Nu, kažkoks maras, ten, užpaus, kažkas dar, ne? Bet nu, čia visiems bus blogai. O kad kažkokie procesai, nu, jūs akivaizdžiai, paimkite paskutinius 100 metų, mes galime padaryti analizę, o kaip vyko karas, dėl ko, kokias priežastys buvo, kas nulėmė, kas finansavo karą, ne, antro pasaulinį, ten pirmo, revoliucijos, ne, kas skaldė SSSR, Tarybų sąjungą, ne, kokias priežastys, mes jau turim kaltininkus, nu, žiūrėk, Zelenskis, rado 30 milijonų offshore. Vokietijos kanclis kažkas užkišius. Kompanija ten Tesco vėl ten mokesčius slepa. Apple, ten, visi meluoja, visi aferos suka. Nu, dabargi čia vyksta, va dabar, ne kažkada. Atitinkamai mes nesuprantam, kas vyksta, va, eiga kokia. Nu, tai ko jūs tikitės? Nu, toks čia yra realus gyvenimas. Čia yra realus gyvenimas, va toks yra realus gyvenimas. O taip vyksta. Yra sąžiningų žmonių, nesąžiningų, yra gerų, blogų, yra, nu, taip, kalbant apie realų gyvenimą, kaip manai, Evgenijau, ar Kinija sugriaus pasaulio ekonomiką ir sudarys sąjungą su Rusija? Nu čia vėl, žinai, taip skamba sugriaus, kad mes rytoj atsikeliam ir čia kiniečiai laksu. Tiesiog, super Kinija, nežinau, būtus, nežinau. Suprant, žiūrėkit, jeigu jūs dabar padarysit, žiūrėkit, nu aš toks žmogus realistas, ne, aš taip pat manau, kad aš pakankamą laisvą protą. O tai, jeigu aš atsikelsiu, dabar pažiūrėsiu visus daiktus, kurie yra pas mane namie. Kaip manot, kiek bus procentų Kinijai pagaminti? Nu, pas jūs namie. Nu, kiek? 8? 9? Tai gal jau sugriauta sena jau ekonomika. Žiūrėkit, dar kartą. Grįžtamų pradžią. Gal Vytautas negirdėjo. Lygs gamintojai ir sistemos, ekosistemos, tarpininkų nebebus. Gamintojai, kas yra gamintos? Gamintas tas, kuris sugeba pigiausia pagaminti. Indija, Kinija, ten, visokios Rumunijos, kas pigiausia sugeba pagaminti. Nu, jeigu mes kalbam apie gamybą ir pasaulio ekonomiką, sakykime. Viskas. Ir bus ekosistemos platformos, ne, kur, o tų tarpininkų visos eilės nebebus. Suprantat? Tai iš to konteksto žiūrėti, kad sugriaus, nesugriaus, nu tai kaip ir griūna jinai, bet čia toks natūrali evoliucija. Nu, taigi niekas neplanuoja taip, kad, oh, čia buvo planas, Kinijoje viską gamins, o patomai pasakys, nenorim gaminti ir mes čia visi, nežinau, neturėsim naują iPhone, nu dieve mano, ne, nu, čiagi, sakau, jūs daugiau stebėkite procesus, eigą ir analizuokite, sakykime, praeities įvykius, nu, mes jau praeities įvykius, gyvenimas dabar galim suprasti, dėl ko jie įvyko. Atitinkamai maždaug daryti prielaidą į ateitį. Tai jeigu Kinė vis daugiau gamins, dar kokia Indija prisijungs, dar kas nors dar, tai atitinkamai, nu kas, nu, tai nu, negriaus kažkokia tai gamyba Europoje, Amerikoje, griaus, nes čia bus brangu. Tokias kapitalizmas, tokias vartojimas, todėl kad jo, verslas, nu, kovoja, kas pigiau, tik taip gali išgyventi, visiškai neteisingai. Jo pripažino tie, kas propagavo ar kūrė kapitalizmą,
Nu, aš supaprastinu, kalbu labai prastai. Jo, čia kokie ekonomistai ateitų, o tu čia nesupranti dėsnių. Nereikia sudėtingų žodžių. Tie, kas kūrė, jo, jie pripažino, kad jisai blogas. Nu, kad blogai. Blogai. Ir dabar keičia kryptį. Nu, pavadinimus, sakykime, žalasis, ten kažkoks ekologinis, nesvarbu. Keičia. Keičia. Aš, šiaip, aš kaip žmogus džiugiuosi to. Džiugiuosi. Ir pirmam požymiai jau yra. Tie automobilių gamintojai europiniai, kurie būdavo garantiją metų, duodavo 5. Reiškia, įsigamins taip, kad nereikėtų nelūžtų jūsų mašiną po 2 metų. Arba po garantijos, jau? Reiškia, viskas tai nutesis, taip, ten, telefonui duos 5 metai garantiją, kompiuteriui 5. Reiškia, tinkamai jie jau gamins tokius, nes stalą gamins ne IKEA, sakykime, ne, nu čia negreit bus, ne po metų, bet gamins tokio, kaip mūsų ten seneliai, ne. Bet mes nenorėsime taip pirkti. Reiškia, reikės keis mąstymo žmonių, kad tu, vat, fainas, tu nupirkai ten stalą ir, vat, 20 metų nepirkai naujo, o tu šaunuolis su šitais batais 6 metus vaikštai. Tai yra paversta taip, kad žmogus didžiosis. Gal turbūt kritikos to, kurie ateis nuo jais rūbų, sakys, ką? Aš vaikštu su senais. Aš už ekologiją. Arba važiuoju su galingu varikliu. Europoje tai jau buvo tas, tai buvo jau. Tai buvo. Mokesčiais įvairiais būdais. Todėl ekonomika, jinai griūna, jinai atsistato, jinai keičia savo lokacijas, jinai, nu, daug dalykų vyksta, Vytautai. Tiesiog nebus tokio kolapso, kad va, dabar viskas, nu, bus, nu, kažkokia eilinė krizė. Ačiū. Ačiū, Evgenijau. Lina teiraujasi, kada geriausias laikas imti paskolą ir pirkti butą. Paskolą jums tada reikia, kada niekas jos neduoda jums. Nu, Buffetto taisyklė. Parduo, kada visi perka, pirk, kada visi parduoda. Tai čia tas pats. Jeigu paskolas dalina, negalima imti. O kai jų neduoda, sunkiai, nu, tada reikia imti. Tas pats. Gerai, pereikim prie profesijų. Gerai. Diana klausia, tinklinis marketingas. Išnyks ar klestės? Nu, pagalvojam. Nu, aš taip žiūriu, ne, trendų žiūriu, ne. Kažkada tinklinis buvo tai išvis durų prie durų. Nebuvo ten, nežiūrėjau, mobiliakų, ne, nebuvo interneto. Nu, taigi Amerikoje prasidėjo ir iš tikrųjų komivaižiorai, nu, nežinau, kaip lietuviška, taip vadinasi, tai taip pat. Vadindavo jos. Ir jie, iškas būdavo ten šios arkliais važiuodavo per kaimus, čia kai tinklininkų pradžia. Jo, ir važinėdavo, pardavinė siūlydavo. Po to, kad atsirado mobilus, atsirado konferencijos, atsirado kažkokios salės, kur rinkdavosi žmonės, ne, atsirado televizija, atsirado internetas. Dabar kas atsirado dar, žiūrėk, paskutinius ten 5 metus? Atsirado apsai. Atsirado kažkokios, jo, affiliate nuorodos. Atsirado grupės, atsirado bendruomenės, ne, atsirado tokių dalykų, kur, nu, to žmogų, ne, jo, žmogų, nu, C2C, čia sakykime, bet iš tikrųjų B2C, ne, nu, bet žmogų, nes jie vienodė viens kitam ten ir taip toliau, tai iš esmės gali to išvengti, čatinį, tu kalbi telefonu, tu zoomini ir taip toliau, ne, atitinkamai tai yra visiškai kitų įgūdžių, dabar, tu gali čatinti su 100 žmonių, taip, tu gali sukurti grupę, kur tu parašysi 10 tūkstančių žmonių, taip, tu gali zoomą padaryti 10 tūkstančių žmonių, taip, atitinkamai tau reikės mažiau, tų kitų žmonių pasiekti to pačio rezultato. Atitinkamai, kas yra išnyks? Milijardinės kompanijos taip neišnyksta greit. Plius atitinkamai supranta principą, jo, tinklinio, nu, taigi ten vis tiek vartojamas, tas, ne, žmonės, tie visi stengiasi, nori, tam yra kažkokie planai, kad reikia padarytas planas ir taip toliau. Bet iš esmės vis galbūt transformuosis. Nemanau, kad, sakykime, klientų bus mažiau. Nu, žmonės valgo, geria, naudojasi, viskas ok, bet aš manau, kad pačių tų dirbančių bus mažiau. Pačių va dirbančių. Klientų nesumažės. Bet tie, kas tą darys, nesako, ateis technologijos, tie visi lyderiai, jie sakys, nu, ką man ten vaikyti tos ten žmonės, nu, gerai, tai hierarchija, bet aš už juos padarysiu darbą, sakykime. Arba ten padarysiu ir pats įdalinkit. Tai yra, nu, minimaliau bus veiksmų. Reiškias, žiūrėkit, kokie pavojai, pasakysiu jums dabar, tai labai skaudi tema. Nu, skaudi tą prasme suprasti, kas yra su ūkiu,
kas yra su kiekvienos specialybėm, žiūrėkit. Pavyzdžiui, ūkis. Jeigu jis dotuojamas, ūkininkas antroji kartojo nežino, kaip ūkininkauti, peranta savybės. Ir todėl yra problema didelė, ir kiti sako, vėl čia sąmokslo teorija, specialiai sužlugdyti. Tai yra problema tai, kad žmogus, nu, sakykime, nedaro to ir praranda tas savybės, praranda tas sugebėjimus tą daryti. Ir tinkamai, nu, jeigu kažkas pasikeis ir atsitiks, jis nebemoka. Tai dar baisiau, jeigu žmogų mokės išmoką už tai, kad jis sėdi namie, žiūri tėliką, užsako maistą namus, ten, nu, kažką daro, jie moka. Įsivaizduokit, tai čia yra, nu, kas bus, nu, tai čia biomasė. Jam net pasakys, ką padaryti, jis nežinos. Išėjus, sakys, kas čia vyksta. Todėl reikia prie trijų punktų, kokiu reikia žmogų gyventi tie, kur aš pasakiau. Važiuojam toliau, nes čia daug klausimų, manau, bus. Dar norėčiau tik pridėti, kad tinklinis marketingas irgi yra kaip nuosavas verslas ir jeigu norite sužinoti, kaip jame galima uždirbti dar daugiau, šiandien turim akciją, specialią nuolaidą Jevgenijaus mokymams, tai tiesiog, jeigu dar kažkam kažkas neaišku, parašykit noriu. Jo, parašykite, draugai, noriu. Noriu sužinoti, parašykite, noriu sužinoti. Ir tada jums parašys, atsius temas, pakalbės, papasakos. Taip, parašykit, nelaukit, nes... Jo, dabar aš kam taip. Taip. Gerai, eikime toliau prie klausimų. Kokia ateitis nusimato tiem, kas gamina vaistažolių arbatas? Nu, manau, kad viskas ok, nes ekologija, taigi sąlygoja sveiką gyvenimo būdą ir taip toliau. Aišku, yra toks dalykas, vėl sąmokslo teorija, nu, nežinau, pažiūrėsim kokias, bet aš taip vadinu tai, kad, nu, nėra loginių paaiškinimų, jau, tu nėra tokios informacijos, todėl taip valia sąmokslo, kad bus dviejų tipų žmonės. Kadangi didėja, jūs akivaizdžiai matot, kad didėja pilkoji zona tarp, sakykime, standartinis žmogus, kuris, nu, uždirba tik iš gyvenimai, jau, nu, kuris 6 mėnesius negauna atlyginimo ir jis viskas jam, bankrotas. Ir super turtingų didėja. Nu, anksčiau uždirbi 5000, tu jau kaip ir super turtingas. Dabar, kad bus super turtingų, reikia uždirbti turbūt 50. Nu, suprantat, aš duodu pavyzdį tokį, jo, supaprastinu, bet suprantat, atitinkamai, ar tie žmonės, kurie, nu, sakykime, uždirba 500, aš taip sakau, suprantat, ne, kaip pavyzdį, ar galės savo leisti vaistažolės, žolininkų ten, ir vieda ir taip toliau. Tie, kas daug taip, kad trendas yra įtenai, faktas, yra. Tikrai žmonės dabar skaičiuoja kalorijos, angliavandenius, ten visą tai skaičiuoja. Ką aš daryčiau, jeigu, tarkim, su tokiu dėl? Aš bandyčiau kelt lygį, lipti VIP. Kad arbata kainuotų ne euras, o 100 eurų, nežinau, nu, kaip pavyzdys. Lipti viršų. Pakavimas, pristatymas, garantijos, nežinau, Tibėtų kalnuose, žiūkai vaikštų ir renka tą žolelę, nu, jūs suprantat, ne? Super turbo VIP produktą. Gerai, Jevgenijau, o kas bus su psichologais ir koučerio profesija? Ar reikės žmonėm į pagalbos? Gal. Nu, įdomus klausimas. Gal mūsų koučins dirbtinis intelektas? Galima sudėti tik visus atsakymus, ar ne? Kaip su šakmatais? Nu jo, turbūt. Bet matai, kaip yra įdomiai. Supranti, jeigu visgi, sakykime, ne, išliks aukšto lygio profesionalai, nu jiem kaip ir, žiūrėkit, pasakom tokį dalyką, dabar tiesą pasakom. Psichologas reikalingas tas, kas turi problemą. Jis neįs, jeigu vien viskas gerai, ne? Tai atitinkamai gali turėti ir karalius problemų ir jam reikia psichologą. Sakykime, kas yra koučingas? Koučingas tam, kas, nu, kas yra koučingas? Tam, kuris nori daug pasiekti, jam kažkas nepavyksta ir sako, po koučiuk mane, nu, prasdavinė klausimus, taip toliau, koučingas tai ne motivacija, bet turi, kad per klausimus aš, nu, kažkokius atsakymus rasiu, psichologas irgi panašiai veikia, bet, nu, aš tik atskiriu, ne, suprantam, ne, sakykime, koučingas tai yra kažkokiam verslui žmogui, aktyviam žmogui, kuris turi energijos, bet jam reikia kažkokio tai pasikapstyti savyje, parodyti kažkokio tai naujų rakursų, kad jis pamatytų to, ko nemato, nes sėdi viduje ir, ne, psichologas irgi panašiai, bet daugiau emocinis pasaulis, daugiau vidinis, nebūtinai susijęs su darbu, su santykis, daugiau esmenybė nukreiptas, koučingas daugiau į rezultatus. Nu, aš taip susitarėm, kad jūs suprastumėte, apie ką aš kalbu. Dabar žiūrėkite. Jeigu tas pasaulis taps tokiu, kad bus arba aukšto lygio profesionalai,
Arba, kas sėdės namie. Tiem, kas sėdės namie, nu koks psichologas, koks čiungas, nereikalingas. Tie aukšto lygio profesionalai, nu, jie jau susirims susitvarkę. Jo, jie gali pasinaudoti koučingu, gali. Bet su jais, nu, viskas kaip ir ok. Tai tada šiaip kaip ir sumažės poreikis, nes tiem nėra dėl ko ir nėra už ką, o šitiem kaip ir viskas ok. Ne, nu, žiūrėkit, aukšto lygio žmonės, nu, vat, uždavė Vaidą klausimas, ne, vat, o, daug pasiekusių, procentaliai, nu, gerai, kitaip paklausiu. Kokie žmonės vaikšto psichologus ir kokie žmonės vaikšto pas koučingo specialistus. Dabar, pasakykime, tai yra vidutinis lygis. Vidutiniški žmonės. Nu, vidutinis. Dieve, kaip čia pasakyti. Su vidiniam pajamom, socialiniu statusu. Ne super sėkmingi ir ne visiškai nesėkmingi. Viduriukas. O jo nebus. Nu, dabargi kas eina, kad jo nebebus. Bus arba superstar, nu, arba ten vartotojas. Todėl taip. Čia pliusas tai, kad žmogus yra žmogus, jis visada emocionuos, jis visada turės psichinių problemų, jis visada kažkas bus nepatenkintas. Iš esmės, iš principo taip, bet, nu, bet, žino, čiagi labai įdomi. Jeigu žmonija gerai gyvena, jie nereikia to. Ir jeigu jinai labai blogai gyvena, vadovausim iš gyvenimo, jiem irgi nereikia to. Ne psichologijos, ne kočingo. Čia yra vis tiek, sakykime, aukštos, neraidos civilizacija reikalingos tokios specialybės. Aukštos, kad žmonės gerai gyvena. Ir jis pradeda galvoti apie savo vidinį pasaulį, pašaukimą, misiją, viziją, tikslai, svajonės. Tai yra pradeda galvoti. Jeigu dabar, bah, nėra ką valgyti, koks to psichologas, einam dirbti, kąsti, bulvės sadinti. Todėl, nu, Maslo piramidė. Tai vat, štai galvoju. Astė? Ačiū, Evgenijau. Klausimas Juditos apie gėlių verslą. O ką, nu, moteris, nu, čia vat reikėtų santykius paliekti, ja? Kur, kodėl problema, kodėl gimstamumas, kodėl mažai sekso. Jūs jaučiat, kad mažai sekso, ne, pasaulyje? Na, ypatingai vat šitam vakarietiškam pasaulyje, va, Amerikoje. Kodėl? Nes, nu, moteris vis daugiau vyrai stampa, o vyrai daugiau moterim. O jums lygybės kaina. Bet aš tikiuosi, kad moterim vis dar norėsis gėlių. Gal sakys, ką, geriau 100 eurų duotum, nežinau. Tai jeigu moteris išliks moteriams, nu kaip jos gali norėti gėlių? Tai aš ko norės. O vyrai vyrais, tai jie pirks. Bet tai jeigu bus ta lygybė, nu klausimas. Nežinau. Nežinau. Žiūrėkite, nu, čia toks pusiau juokais pasakiau, bet nu, galite pamastyti irgi tokiu rakursu. Apgalvokit, žiūrėkit. Prieš 50 metų ką galėjai padavinot moteriai? Prieš 50 metų. Nu, aš kaip 7, tai prieš 50 metų. Ką? Nu, ką galėjai? Tu mobilį, lėktuvą, briliantus, kelionę į Maldyvus, nieko negalėjai padovanoti. Būta, namą, sodą, sklypą. Ką, Louis Vuitton rankinuką? Ką? Nieko. Nu, gėlės. Būta davė valstybė, darbą davė valstybė. Tai gėlės. O dabar yra labai daug ką padovanoti. Labai daug ką. Ir tinkami gėlės, nu, patenka ten. Iš 100 davanojimų dalykų. Iš 100, o ne į vieną. Nu, pamastymą. Astiu. Taip, Evgenijau, eisime į pabaigą. Yra dar klausimų, bet tu juos atsakėjai live metu, tai tiesiog apie ateities specialybės ir taip toliau. Tai tiesiog žmonėm, kurie uždavė, rekomenduoju pasižiūrėti nuo pat pradžių ir gaus savo atsakymus. Tomas dar klausė, ar būsima Facebook paieškos sistema pralenks Google paieškos sistemą? Nu, Facebook'as iš visų unikalus, aišku, dalykas. Jūs pagalvokite, kokią tai ekosistema. Ir kaip laužasi dabar, neleidžia jiems išleisti savo kriptovaliutą vidui, kad atsiskaitytų, nes tada gaunasi tai, kad tu, jeigu jie dar sujungtų, tokį padarytų, kad ir produktus galima būtų pirkti, sakykime, ne? Arba, nu, daugiau tai kalbų barteris būtų. Bet įsivaizduokite, kai Facebook'e atsirastų Amazonas. Ir būtų galima atsiskaityti. Tada, nu, gaunasi super valstybė, kurioje ten tiek miliardų žmonių sėdė. Super valstybė. Nu, kokia didžiausia valstybė? Nu, gerai, ten Kinija, aišku, ten, jo, Indija, ten gerai, okei, ten miliardas, pavyzdžiui, bet čia didžiausia būtų pasaulio valstybė. Bet, pažiūrėkit, kaip įdomi, Facebook'as nieko nesukūrė. Jeigu jūs galvojat, kad ten miliardas ar super kompanija, kad jinai būtinai šviesiai ateitis, tai galim padaryti, jeigu tik tai tu veiki iš vien ir veiki labai negražiai.
Kaip pasakyti, kaip veikia Microsoft'as, Facebook'as, Google'as, Apple, Amazon. Jie per paskutinius 10 metų nupirko 600 kompanijų, nu, kurių vertė virš milijono. Ne vienos jos nėra. Kaip jūs galvojate? Aišku, jiems pasakė, mes čia pajungiam komandą, mes čia investuom. Ne. Jie nupirko, kad jie neatsirastų. Suprantat, kaip veikia didelės kompanijos. Jūs supirkinėja konkurentus, kurie pavingi ir jos sužlugdo. Nu, pasiima technologijas, bla, bla, bet, nu, bet čia yra. Čia feikas. Nu, čia melas. Todėl, Facebook'as, aišku, gali aplenkti Google. Ypatingai, kad Google visgi atsirado, nu, ir ėjo ir darė visas klaidas. Suprantat, kad kopijuoti yra visada lengviau, nes tu išvengsi daugybės klaidų. Bet reikia nepamiršti, kad Facebook'as nesukūrė nieko. Jis nupirko WhatsApp'ą, jis nupirko Instagram'ą, jis nupirko YouTube'ą, jo, vidui net su tokiais resursais miliardiniais nesugebėjo sukurti savo čato, savo ten visokių sistemų. Nesugebėjo. Todėl toks dalykas. Yra perspektyva, bet nežinau. Labai gerai dominuoja Google'as. Aš daugiau matau tokį dalyką, kad bus atskiri internetai. Nu, Yandex Rusijai, kaip jis tas, Kinijoje tas, kaip jis vadinasi, Google Amerikoje, Europoje, gal dar kas nors. Suprantat, kad bus atskiri internetai, tai kad labai nesaugu turėti bendrą vieną ir įtakoti kitą šalis. Taigi, važiuom toliau. Taip, Jevgenijau, tai visai pabaiga, klausimas tau, iš kur tu randi informaciją? Laikraščiai, internetas, tinklalapiai, kokie? Ne, nu kokie laikraščiai juokauja, ne televizijos, ne laikraščių, aš aišku, nei turiu, nei žiūriu, ten baisu. O, žinot, kaip aš nėra, žinokit, nu, nėra tokių, nu, nežinau, nu, galit verslo žinias, aš pavartau. Bet žiūrėkite, nu, aš daru išvadas iš to, kas vyksta pasaulyje. Pasakyti galbūt, kad taip, nu, vat yra kažkoks ten Facebook'as, Lentar, prenumeravęs šias grupės, žinokit, ne, aš Facebook'e turiu ten 700 draugų, kurios pažįstu visus, ne, aš viską atsisakęs, nieko aš nežiūriu. Bet suprantat, vis tiek pasaulisgi funkcionuoja ir iki mūsų daina tas rautas. Nu, kažkur viena akim, ten kur nors būni telikas kažką rodo, kitur kažkur Facebook'e išmeti, kažkoks draugas pasidalina, su kažko pasišneki. Plius, aš labai daug ir skraidau, ir keliauju, ir bendrauju. Ta informacija, aš matau, kas vyksta realiai. Mano protas moka padaryti. Nu, išvadas iš to. Ir tinkai man atrodo, kad aš taip kažkaip pagaunu arba kažkur perskaitau. Bet šitas klausimas yra toks, sakykime, jis kyla iš to, kad, nu, jeigu kažką žinot, reikia kažkur sužinot. O aš manau taip, kad kažką žinot, reikia kažką suprasti. Ir va, tas supratimas yra dėka, va, daug visokių tokių informacijos, puzlės. Tinka, aišku, turbūt ir laikraščiai, ir internetas, ir tinklapiai, ir nu, viską, bet ar sugebėjimas padaryti išvadą. Ką tai reiškia? Nu, žiūrėkit. Nu, duodavo tokio, žiūrėkit, koks, kaip galima. Aš galvoju, aš perskaičiau, o dabar ką pasakysiu. Ne, žiūrėkit, dabar kyla, pavyzdžiui, ten naftos ir dujų kaina. O kodėl jis kyla? Jeigu susieti dujų ir naftos kainos kilimą su žaliuoju kursu, tada tai gali būti strategija paskatinti žmonės, pirkti elektromobilius, įmonės. Gaminti stotys elektropnų pakraut, kad kurio dabar nenori gaminti įmonės, nes nėra, jo, nėra vartotojų, nu, klientų, kurie perka, gali paskatyti žmonės pirkti visokias, jo, ten statyti vėjo malūnų, saulės baterijas ir taip toliau, ko žmonės dabar nedaro. Į tas kainų kilimas gali būti politinis sprendimas, kur ten kas nors koks, kur ten kažkur tai prie Angolos ar kurs, degia ten dujų kažkoks terminalas, dėl to tas tiekimas sustoja ir bla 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 bla. Suprantat, va taip galima mąstyti, kai veikia. Suprantat? Tai va todėl, dabar tai aš turėjau čia kažkur tai perskaityti. A ne? Bet taip, kuo aš net perskaičiau tokio, tai čia vis tiek kažkoks žmogus išvada padarė. Išvada kažkokių faktorių. Jeigu atrodo nesusiję, ten buvo gaisras, čia pakilo kaina, prie ko čia tas žaliasis kursas, ne? Bet žmonėsgi nenori perka, ten elektromobilius perina prie to viso. Nenori, nu tai mes išspausim, pakelsim kainas, parodysim, kad sunku, nėra kūro, nėra to. Didžiojo Britanijoje, matėt, nėra kūro. O jiegi turi 30 metais, vien elektromobilį turi būti. Priimtas įstatymas, viskas, turi būti vien elektromobilį. Kaip manot žmonės po tokio streso, kai nėra kūro ir stovi ten po 10 km, po 2 paras įsipil 10 litrų, kaip manot, ar jie pagalvos apie elektromobilį ar ne? Jie pagalvos.
Labai pagalvos. O valstybė dar ir parems, ir duos kokią išmoką, ir duos nuolaidą, ir taip toliau. Vat jums pamastymas prieš miegą. Ar tikrai žinote, dėl ko kas vyksta? Ačiū, Evgenijau. Kristina irgi dėkoja. Sako, jog daug kas paaiškėjo. Dėkoju už išsamią informaciją. Tai yra, ačiū, draugai, už klausimus. Ačiū, Asti, už vedimą. Naudokitės iki 12 valandos. Parašykite, noriu sužinoti, su jumis susisieks, parašys. Investuokite save, kad mąstyt kaip aš. Viskas jūsų rankose. Ten nėra paslapčių, aš viską daudu, kaip mąstyti. Ir galėsit pasiekti, ko tik norit. Ačiū, gero vakaro visiems. Asti, o tu už mane. Gerai, uždaryk viską ir... Gerai, Evgenijau, ačiū tau. Iki kitą kartą. Ačiū. Iki. Iki. Taip, tai apačioj matote pasiūlymą, tai Evgenijaus mokymai, 2 mėnesių, 15 pamokų, apie pinigus, apie mąstymą, nuo ko pradėti, nuo A iki Z, apie įmonės, apie startupus, viskas yra jo patirtis, daugybės metų verslų kūrimo, bendravimo su žmonėm ir investavimo ir startuolių ir taip toliau ir taip toliau. Tai visa tai gali būti šiandien su 25% nuolaida. Parašykit, noriu, kam tai yra įdomu. Taip pat paminėsiu, jog kiekvienas, kuris nori daugiau, gali ateiti į Aliansium bendruomenę. Tai dar kartą pasidalinsiu nuorodomis. Tai mes turime narystę, galite paskaityti. Taip pat parašykite, jeigu domina ir narystę, galite parašyti noriu ir vėliau mes jums atrašysime ir viską papasakosim. Tai toks buvo vakaras. Dar mačiau žmonių klausimus. Tiesiog tie klausimai jau buvo atsakyti, jūs gal prisijungėte vėliau. Tai pasižiūrėkite, transliacija liks tiek Facebook, tiek YouTube platformose. Tai pasižiūrėkite dar kartą iš naujo ir tos klausimus tikrai gausite atsakymus. O jeigu nerasite tų atsakymų, parašykite komentarę dar kartą arba atsineškite į kitą laivą, tikėtina kitą savaitę. Tai toks buvo vakaras, tokį ateitį savo nuostabių mąstymų prognozuoja Evgenijus, pagyvensim, pamatysim, ką mes galim padaryti nuo savęs, tai padaryti kažką šiandien, kad rytojus būtų šiek tiek mielesnis ir geresnis. Tai visiems to ir linkiu, aukite, tobulėkite ir pasimatysim neužilgo. Iki.